Ne, jūs nesuklydote. Dabar With Be šiandien nusteikus labai rokavai, nes mes svečiuojame super šaltame Rusyje su grupe Korozija. Taigi kalbinam Koroziją ir papasakokit apie save, kaip jūs susikūrėt, kokie buvo pradžiai. Pats Korozija kolektyvas gyvuoja jau, nežinau, kiek gal kokius 5 gal metus, nežinau. Iš tikrųjų buvo didelė narių kaita, gal sakykime, gal dėl pačio stiliaus iš tikrųjų tų paieškų, bet netkrito, kiti nenorėjo grot. Koks jūsų stilius? Apibendrintai. Techniškas, melodingas, trash metal. Kuo jūsų grupė yra išskirtinė iš kitų pradedančiųjų grupių? Turim Grim Reaperį. Kas tai? Mūsų grupės žetonas. Ir jūs manot, kad tai yra gera reklama? Mes, kaip sakome, esam iš senų laikų, gyvenom jau senai ilgai, grojom daug ansamblių praėję, tai kaip sakant, mes dar pagal senas tradicijas laikomės, kad tikras trašistas turi turėti savo lemenę su ansiuvais. O kur jūsų lemenė? Nu, aš savo palikau skalbyklą. Daina atpildas. Na, atpildą kūrėme, kaip visada, niekas vienas nekuria dainų pas mus, kūrėme visi drauge. Įkvėpimas atėjo iš kur? Įkvėpimas atėjo, nežinau, turbūt pirmoje vietoje iš noro grot, noro gerai grot, agresyviai, įdomiai, ne kaip kasdieninis YouTube'inis bendas. Iš tikrųjų, ta daina, kaip ir minėjo Rokas, gimė spontaniškai, tai buvo pirminė idėja, tai buvo, kad grot sunkiau, kitaip negu kiti. Manau, iš tikrųjų, tas ir jaučiasi, kad tai yra šiek tiek meloningesnis trešas, tai yra ta pati muzika yra įdomesnė, ne tai, kad ten eilinė struktūra, stulpas, priedainis, stulpas, solekas, ten ir panašiai. Kokių dar yra išskirtinumų ir privalumų būnant grupai, dėl kurių alpsta merginos, nežinau, kas dar būna? Merginos alpsta dainų roko solekų. Aš galiu pasakyti tiek. Čia jau faktai, kaip sakant, kalba patys už save. Aš nusipirkau gitarą, 2 savaites pagrojau, praradau nekaltybę. Turbūt mūsų žemiausias pasirodymas tai buvo Kauno kultūros rūmose. Grojom taip greitai ir žmonės nebespėjo net galvos kratyt, buvo žiūru. Tai buvo geras. Na, o ko galėtumėt palinkėti savo kolegoms? Kokiom? Muzikantams. Muzikantams? Nesėdėt vietoj. Tas, kas groja namie, būtinai eikit iš namų į bendą, kurkit bendus, grokit, nes tai labai didelis skirtumas yra grojimas namie ir grupėje. Grokit tai, kas patinka. Daug mokytis. Practice.